Vidutinės krūtis yra tam tikra krūtų, apibūdinama tam tikra krūtų forma ir kondicija. Dažniausiai nuo paauglystės krūtis formuojasi šiek tiek kitaip negu įprastai. Ir dažniausiai yra trys dalykai, kurie susiję su tubuliniam krūtim. Spenelis ir aureolėje dažniausiai yra dideli ir išsipūtę. Krūtis neturi visiškai apatinio poliaus ir dažniausiai jos yra nukarę, net jaunom merginom. Šias problemas dažniausiai pavyksta išspręsti su tinkamais implantais. Pasirinkus tinkamą dydį, tinkamą formą, galima suformuoti ir apatinį polių, krūtį padaryti gražią. Retais atvejais tenka daryti ir krūtų pakelimą, tai reiškia, kad spenelis turi būti mažinamas ir pakeliamas į reikiamą aukštį.